Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas ne jėga atsivedė iš Krymo Solchato gyventojus. Karaimus turbūt patraukė valdovo tolerancija religijoms, darbo suteikimas ir kariams, ir žemdirbiams, kurie vėliau ypač išgarsėjo kaip daržininkai. Karaimai, kaip teigė 19 amžiaus Vilnijos poetas Vladislavas Sirokomlė, buvo pusiau bajorai. Jie laikė save tikrai šio krašto piliečiais, o ne svetimais. Trakai iki šiol garsėja unikalių istorijos reliktų – nedidelė karaimų bendruomenė, gyvenančia šiame mieste ir puoselėjančia savo tradicijas. Tai bene vienintelis atvejis pasaulyje, kai vienoje vietoje, neprarasdami savo etninių bruožų, kalbos, religijos, rašto, papročių, gyvuoja tokia negausi tautos dalis jau daugiau nei 600 metų. Pagrindiniai banginiai, mes visada sakome, yra iš tikrųjų keli. Visų pirma, tai yra kalba. Nes Lietuva yra vienintelė vieta, kur karaimų kalba yra išlikusi ir dar vartojama. Tai yra, kad jinai yra dar gyva. Tiesa, net daug tų žmonių, kurie dar kalba, bet aš labai džiaugiuosi. Štai žmogus, kuris atidarė mums Kenesos duris, iš karto man klausė iš kitos gatvės pusės karaimiškai ir bijai pereiti. Taigi, tokių kalbančių yra dar apie 30 žmonių. Bet vis vien yra. O kitur jau kitose vietose, kad ir gyvena karaimai, bet kalbėti jau niekas nebekalba. Taigi kalba tai yra vienas ramstis, antras ramstis tai yra religija, žinoma, kuri išliko per visą gyvavimo Lietuvoje laiką. Ir trečias ramstis, sakyčiau, tai istorinės mintis, kurie yra susijusi su visa karaimų istorija, su Krymu ir su karaimų buvimu jau 620 metų Lietuvoje. Apsigyvenę Lietuvoje karaimai sudarė atskirą bendruomenę, tačiau ar jos ir atskirų narių teisinė padėtis buvo nustatyta valdovų privilegijomis, sunku pasakyti, nes privilegijų originalų minimų 17 amžiaus aktuose neišliko. Pirmasis aktas, nustatantis karaimų teisinę sudėtį Lietuvoje, yra valdovo Kazimiero 1441 metų privilegija, suteikianti Trakų karaimams tokią pat Magdeburgo teisę, kokią jau buvo gavę Vilniaus, Trakų ir Kauno miestai. Pagrindinės karaimų privilegijas patvirtindavo ir visi vėlesni valdovai. Jie atsakinga, vaito postą būdavo renkami labiausiai išsilavinę, protingi karaimų bendruomenės žmonės visuotinėme susirinkime. Išrinktai tvirtindavo pats valdovas arba jo pavedimu Trakų vaivada. Dvasininkas visada yra išrinkamas, bet kalbant apie karaimų padėtį, štai dabar galvodama apie susitikimą su jumis, taiga man šovė tokia mintis, kad tą savo padėtį valstybėje, priklausomai nuo to, kaip tos valstybės keitėsi čia per tuos 600 metų ir taip pat Kryme, karaimai turėjo kiekvieną kartą teisinti iš naujo. Tuo metu, kai jie atvyko, kai Vytautas perkelė karaimus iš Krymo čia į Lietuvą, tai maždaug po 50 metų, 1441 metais, karaimai gauna, tikriau dalis Trakų, kur gyveno karaimai, jie gauna Magdeburgo teisės. Magdeburgo teisės karaimams buvo suteiktos pirmai nekrikščioniškai bendruomeniai. Ir tada karaimų bendruomenė Trakuose galėjo tvarkytis pagal savo taisyklės ir turėjo išsirinkę savo bendruomenės administracinį vadovą Vaitą, kuris praktiškai buvo ir teisėjas, ir galima sakyti toks kunigaikštis arba svarbiausias tos bendruomenės vadovas. Jis buvo renkamas, Vaitas buvo renkamas nuo 15 amžiaus iki padalinimo. 1795 metais. Vaitų per tą laiką buvo gana daug ir jie buvo renkami iš bendruomenės narių, kurie buvo gerbiami, kurie turėjo autoritetą, savaime suprantama. Na ir paskui po 1700 ir žodžiu tada viskas buvo tvarkoj. Buvo Vaitas, buvo dvasininkas ir bendruomenė egzistavo čia Trakuose, Panevėžy. Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje egzistavo visuomenės išskirimas į krikščioniškas ir nekrikščioniškas bendruomenės, kurioms priklausė žydai, totoriai ir karaimai. Karaimų išpažįstamas karizmas pasižymėjo dideliu asketizmu.
Karaimų religija atsirado kaip protestas prieš šventojo rašto iškraipimus rašytiniais komentarais ir žodinę tradiciją. Karaimų tikėjimas susiformavo Mesopotamijoje 8 amžiuje. Jo kūrėjas yra Ananas ir jis prieštaravo bet kokiems Senojo testamento iškraipimams, nes Senasis testamentas buvo tada ir iki šiol yra pagrindinis mūsų religijos ramstis. Ir Ananas sakė, kad reikia pasikliauti savo paties sugebėjimu skaityti Senąjį testamentą ir jį pačiam interpretuoti. Ir jokie kiti aiškinimai, rašytiniai, žodiniai mums nepriimtini. Ir todėl karaimų tikėjimas, kaip ir be to krikščionybė, visa krikščionybė remiasi Biblija, bet mes remiamės tik Senuoju testamentu ir nepripažįstame daugiau jokių absoliučiai papildymų, nei traktavimų. Tai va šitas momentas, šitas toks, sakyčiau, pagrindinis ramstis religijos, jis išliko ir yra iki šiol. Bet kai religija formavosi 8 amžiuje Mesopotamijoje, ten buvo labai daug įvairių religijų, buvo ir islamas. Ir todėl į karaimų religiją atėjo daug labai iš islamo įvairiausių elementų. Pavyzdžiui, šventė Kurban Bairam, tai yra kurbano šventė, aukojimo šventė, kurią mes švenčiame kiekvieną vasarą po didžiojo pasniko. Kai baigėsi mėnesį trūkęs pasnikas, tada yra ta aukojimo šventė. Yra daug terminijos iš islamo atėję į mūsų religiją. Ir šitie visi momentai ir elementai, jie yra iki šiol išlikę. Karaimai meldžiasi bažnyčiose, kurios turi šventovės reikšmę ir vadinamos kenesomis. Kenesoje altorius yra pietų pusėje, sienos ir lubos paprastai dekoruojamos geometriniais ir augaliniais ornamentais. Kaip ir kitose rytų religijų šventovėse, vyrai ir moteris meldžiasi atskirai. Šventovės mūsų vadinasi Kenesa. Kenesa reiškia tokią vietą, kur renkasi žmonės ir kur yra garbinamas Dievas, karaimiškai vadinamas Tenri. Ir Kenesa atlieka karaimų religijoje tokią šventovės, ne tik maldos namų, bet ir šventovės funkcijas. Bet susirinkimai čia jokie kiti nevyksta. Čia vyksta tik pamaldos ir daugiau nieko. O jeigu reikalinga patalpa susirinkimams, tai paprastai prie visų Kenesų būdavo bendruomenės namai arba parapijiniai namai. Tai Lietuvoje, mes dabar čia esame Vilniaus Kenesoje, bet ir dabar Lietuvoje yra dvi veikiančios Kenesos, Trakuose ir šita Vilniuje. Dar buvo Kenesa Panevėžy, irgi ilgai pastatyta 19 amžiuje, bet dėja apie 70-osius susprogdinta ir dabar jau ten jos nėra. Bet buvo taip pat Biržuose, buvo Naujamiestyje. Buvau Pytėje ir aš radau archyvę 1575 metų raštą, kuriuo leidžiama restauruoti Naujamiesčio Kenesą. Vadinasi, jį ten stovėjo, nors dabar jokio ženklo ten nėra, tik tai kapinės Naujamiestyje. 19 amžiaus viduryje ėmė formuotis karaimų etninė savimonė, karaimai kaip etninė grupė. Religija tapo neesminiu, bet vienu iš kelių tapatybės elementų. Gyvenant toje pačioje teritorijoje, bet keičiantis valdžioms, vis iškildavo valstybės ir karaimų bendruomenės įteisinimo toje valstybėje klausimas. Svarbus sprendimai buvo priimti tarpukariu. Ir vėl iškyla klausimas dėl teisinės padėties. Dabar į Lenkijos valstybę įeina Lucko-Haličio karaimai, nes ten dalis Austrijos. Buvo, dabar irgi jie priklauso Lenkijai ir Vilnius ir Trakai priklauso Lenkijai. O Panevėžys atsiduria Lietuvoje. Ir vėl yra klausimas dėl teisinės padėties. Tada Trakuose susikuria laikinoji dvasinė valdyba 20 metais, išrenkamas yra pirmiausia jaunesniojo, jis tapo paskui vyresniojo, Simonas Firkovičius 20 metais. Vilniuje irgi susikūrė laikinasis komitetas ir jie pradeda svarstyti, kad jiems reikia vėl parengti dokumentą, nustatantį valstybės ir bendruomenės santykius. Šitas dokumentas buvo rengiamas gana ilgai,
ir buvo reikėjo išsirinkti vėl aukščiausiai dvasininką, nes čia vietiniai, anksčiau buvę, jau visi buvo iškeliavę į vieną pasaulį, 15 metais paskutinis miręs. Ir va šitą laikotarpį buvo be aukščiausio dvasininko, nors jo funkcijas atliko Simonas Firkovičius, kuris buvo vyresniojo dvasininko tik tai, bet laikinai einantis pareigas. Ir valstybė turėjo turėti žmogų iš karaimo pusės, su kuriuo galėtų bendrauti, kuris atstovautų visai bendruomenį. Tada 1927 metais visų šitų bendruomenių delegatai, žinoma, po ilgų svarstymų prieš tai, susirenka Trakuose ir išrenka tuo aukščiausiųjų dvasininkų Seraja Šapšalą, kuris tuo metu gyveno Stambule, bet kuris nuo 15 metų buvo aukščiausiųjų dvasininkų Kryme. Tik tai ten, atėjus bolševikams, jis pasitraukė į Turkiją. Savo tautos įsikūrimą Trakuose karaimai skaičiuoja nuo 14 amžiaus, o štai Vilniuje karaimai apsigyveno pakankamai vėlai, 19 amžiaus pabaigoje. Išaugus bendruomenės narių skaičiui iki 300, atsirado poreikis statyti šventovę. Ir tam pritarė miesto valdžia. Vilniaus Keneso statyba vyko pagal architekto Michailo Prozorovo projektą 1911 metais. Tai turėjo būti mūrinis, maurų stiliaus statinys, panašus į Kijevo Kenesą. Statyba aniems laikams vyko gana sparčiai, po 2 metų iškilo sienos ir buvo uždengtas stogas. Įdomu tai, kad šventovės statybos sutelkė karaimų bendruomenę iš įvairių šalių bendram tikslui. Aukojo ir vilniečiai, ir čia gyvenantis karaimai, Panevėžio ir Lūsko karaimai, į kuriuos irgi kreipėsi Trakų dvasinė valdyba. Ir archyve, pavyzdžiui, saugomas 18 vilniečių aukotojų sąrašas. Ir jame pažymėta, kas kiek, 100 rublių paaukojo Šešmano ir Durunčios tie priekybos namai, kurie čia buvo vieni turtingiausių verslininkų Vilniuje. Pavyzdžiui, iš tų dokumentų sužinojau, kad netgi vienas karaimas gyveno Jiezne. Niekas jos nežinojau. Dubinskis kažkokia kuklesnė suma, tas pats Moisėjus Durunča 65 rublius dar asmeniškai. Bet dar čia yra vienas labai įdomus faktas. 13 metais, kai jau buvo uždarytas stogas, bet dar vyko statyba, Sevastopolio karaimai, į kuriuos irgi buvo kreiptasi, traukiniu atsiuntė kipariso medienos altoriaus gamybai. Nes altorius turėjo būti gaminamas iš medienos, iš medžio, kuris auga pietuose, neauga čia mūsų teritorijoje. Ir jie buvo pasiruošę statyti savo Kenesą Sevastopolyje, bet nepastatė ir liko jiems tą medieną ir jie traukiniu atsiuntė čia į Vilnių, tą kiparisą. Paskui jie dar atsiuntė ir pinigų, kuriuos irgi buvo surinkę savo Keneso statybai ir irgi atsiuntė čia. Dar kas įdomu, 12 metais buvo gautas dar leidimas, dar vienas gabalas klipo už Kenesos čia, bendruomenės namui su mansarda, kuris ir buvo pastatytas ir kurių namų fundatoriais buvo du irgi turtingi žmonės, tai yra broliai Juzefas ir Romualdas Lopato. Vilniaus Keneso statybą pristabdė Pirmas pasaulinis karas, po to vėl buvo sutelktos karaimų jėgos iš visų pasaulio bendruomenių. Gana sparčiai atnaujinus statybas 1923 metų rugsėjo 9 dieną Kenesa buvo pašventinta. Deja, tarpukario ramų gyvenimą gana greit nutraukė sovietų okupacija. Pastatas 1940 metais buvo nacionalizuotas. Religinių kultų tarybos prie buvusios SSR ministrų tarybos sprendimu Kenesa buvo uždaryta, nes, anot protokolo, tikinčiųjų skaičius tėra bus 15 žmonių ir nėra dvasininko. Nuo 45 metų vėl aukščiausiojo dvasininko neturime, bet ir lieka veikianti vienintelė Kenesa Trakuose. Šita, kurioje mes esam, 49-ais nacionalizuota. Na ir šitaip sovietmečių gana sunkiai bendruomenė gyvoja, bet gyvoja. Todėl, kad oficialiai vienintelė Europoje veikianti Kenesa yra Trakuose.
Ir šitas dvasininkas, kuris buvo išrinktas 20 metais, tai yra Simonas Firkovičius, vyresnysis dvasininkas, jis oficialiai ir legaliai yra karaimų dvasininkas. Bet Kenesoje pamaldos nebevyksta maždaug nuo 56-60 metų Trakuose, nors jį laikoma veikianti. Tam, kad jį būtų veikianti, bendruomenė turi kasmet pateikti 20 tikinčių žmonių sąrašą, taip vadinama dvacatka. Ir tokie sąrašai buvo sudaromi ir pateikiami religinių reikalų komitetui turbūt, kad yra Trakuose ir dėl to ta Kenesa Trakuose ir veikia. Bet pamaldos persikėlė į jo namus. Sovietmečiu, kaip sakiau, Trakų Kenesa vienintelė ir vienintelis oficialus dvasininkas. Ir pamaldos vyksta šeštadieniais, per šventes, jo namuose. Žinoma, ateinančių melstis tas pamaldas sumažėjo, todėl kad žmonės užimantys įvairias pareigas, dar partijų nariai, komjaunuoliai, visi bijo ateiti, nes viskas yra sekama. Bet nepaisant to, Simonas Firkovičius per visą tą sovietmetį, iki 82 metais jis mirė, jis sutokė visas poras, slapta, vakarais, pas save namie. Jis palaidojo visus žmonės. Sovietmečiu tai, kad negalima buvo atvirai būti karaimu, kai kas bijojo pasisakyti, kad yra karaimas. 40 metais buvo uždaryta ir mokykla, kuri buvo Trakuose, karaimų kalbos ir religijos, kur jis irgi mokytojavo, tas pats Simonas Firkovičius. Buvo uždarytas žurnalas, kuris Vilniuje leidžiamas buvo. Socialinis, kultūrinis, visuomeninis gyvenimas užsidarė. Viskas liko tik tai pogrindėje slapta. Ir aišku, tas labai paveikė pačią bendruomenę, nes kaip tik tuo metu, maždaug nuo 60 metų, prasideda 60-tieji, 70-tieji padaugėja mišrių santukų. Kai padaugėja mišrių santukų, tai savaime suprantama, mažėja paskui ir bendruomenės narių, nes visada traukia ten, kur yra daugiau žmonių. Ir kadangi mišrių santukų padaugėjo, gimstamumas sumažėjo, kadaise šeimos buvo labai didelis. Dabar 2, 3, 1. Vadinasi, nėra bendruomenės, nėra jaunimo, nėra pasirinkimo ir dėl to šiandien susitraukė bendruomenė iki kokių 220 žmonių. Tik kartu su Lietuvos tautiniu atgimimu skleidėsi ir karaimo atgimimas. Trakuose 1988 metais, gegužės 15 dieną, buvo įkurta karaimų kultūros rėmimo grupė prie Lietuvos kultūros fondo. Pirmąją šios grupės pirmininkė išrinkta Halina Kobeckaitė. Nuo tos datos pradėta fiksuoti Lietuvos karaimų kultūros bendrijos istorija. Lietuvos žemėlapyje karaimai vėl buvo matomi kaip atskira tautinė grupė, o ne tik kaip pavieniai asmenys. Karaimai išėjo iš pogrindžio į dienos šviesą ir vėl tapo garbė būti savimi. Profesorius Česlovas Kudaba buvo labai iniciatyvus, jis agitavo ir kalbėjo su visom tautinėm grupėm ir aiškino, kad būtina ne tik tai Lietuvos, ne tik lietuvių tautos atgimimas būtinas, bet taip pat ir kitų tautų. Na ir jis mus irgi atėjo, kalbėjo, įkalbėjo ir 88 metų, gegužės 15 dieną, mes Trakuose susirinkome ir įsteigėme tą kultūros rėmimo grupę, kuri ir yra dabar karaimų kultūros bendryje. Atgavus teises į Vilniaus Kenesos pastatą, vėl reikėjo sutelkti pastangas, gražinant pirmykštį sakralinį šventovės vaizdą. Mykolas Firkovičius, kaip šios bendruomenės vadovas, išsikėmėsi rūpintis pastato restauravimo ir remonto darbais. 1993 metais po remonto Vilniaus Kenesa vėl buvo pašventinta. Vilniaus Kenesa tai pati naujausia Lietuvos Kenesa ir kartu paskutinė pasaulyje statyta karaimų Kenesa. 92 metais, žodžiu, vėl klausimas apie teisinį
egzistavimą ir santykį su valstybe. Taigi tuo metu jau, kai mano vyras buvo išrinktas o vyresniojų dvasininkų, tai jis parengė ir dokumentą, remdamasis tuo 36 metų statutu ir 92 metais karaimų religinė bendruomenė buvo įregistruota oficialiai kaip juridinis asmuo ir kaip tiesėja tų buvusių visų bendruomenių. Ir konstitucijoje esame įrašyti kaip tradicinė religija. O kai atgavom Kenes 88, tai iš karto iškilo klausimas apie remontą. Ir nuo 89 metų ji buvo remontuojama, įvairios čia bendrovės dirbo, aš radau savo vyro archyvę labai smulkią ataskaitą apie tai, kas dirbo ir kaip dirbo, nes, pavyzdžiui, buvo sutartis su viena bendrovė, po pusmečio nutraukta. Su kita bendrovė po metų nutraukta. Tokiu būdu tas remontas užsitęsė 4 metams. Ir iki 93 metų, ir 93 metų spalio 14 dieną buvo pašventinta iš naujo. Poetė Judita Vaičiūnaitė rašė: suradau karaimų Kenesą žvėryne, pučiant šalto, pavasario vėjams nuo upės, lik ant skraidančio kilimo šičia nutūpusę, ukanotų miglotų dienų vėrinį. O egzotiškas šiaurės rūkų tvariny, jau įleidai šaknis, negalėjau pakilti. Suradau troleibusams, pradundant per tiltą, karaimų apleistą Kenesą žvėryne. Dokumentai, sąskaitos, įrašai dienoraštyje liudija, koks sudėtingas ir atsakingas procesas vyko Kenesos restauracijos metu. Tai, kas buvo sugriauta, sunaikinta, buvo atkuriama nepalankiomis sąlygomis, bet ir vėl susitelkimas, entuziazmas davė rezultatus. Savo prisiminimais apie savo vyro Mykolo Firkovičiaus kasdienybę tomis dienomis pasakoja Halina Kobeckaitė. Žodžiu, namie visą laiką buvo tas bendruomeninis uždaras gyvenimas. Žodžiu, kitaip ir negalėjo būti. Paskui, kai jis buvo 89 metais, po to, kai mes įsteigėme tą kultūros rėmimo grupę, 92, kai jis buvo išrinktas dvasininku, tai žinoma, tas gyvenimas dar labiau suaktyvėjo. Bet kas įdomiausia, jis niekada neatsisakė, ir tada tiesa, tada mūsų bendruomenė ir karaimai atsidūrė tokiam dėmesio centre. Ne tik tai Lietuvos žurnalistai, bet ir užsienio. Visi čia pradėjo važiuoti, domėtis, klausti, kas ir kaip jūs čia išlikote, kaip čia jūsų kalba, kaip čia jūsų religija. Ir dabar, kai aš radau archyvę krūvas vizitinių kortelių ir dienoraštį, kuriame smulkiai parašyta, tokią dieną tas skambino, tokią dieną tas atvažiavo, su to važiavau į Trakus, ten nuvežiau į Kenesą, tam paaiškinau šitą, ten nuėjau į tokią įstaigą, nes remontas tuo metu buvo irgi sudėtingas dalykas, taigi nebuvo taip, kad nueini į parduotuvę ir perki, viską reikėjo gauti. Taigi buvo labai iš tikrųjų sudėtinga. Tai kai čia remontavo, pavyzdžiui, tuo metu Vilniuje dirbo Budimex, lenkiška tokia firma. Aš dabar negaliu pasakyti, kaip jis su tais Budimex susisiekė, bet Budimex paskui atvežė iš Lenkijos ir padovanojo vamzdžių dalį Kenesai. Bet visą tai reikėjo padaryti. Paskui, kas dar buvo labai įdomu, štai šitie restauratoriai langų ir vitražo, tai jie būdavo pas mus labai dažnai ir ten viskas nupaišyta, kaip ir kas padaryta. Prie šito viso, jis dar darė šitas knygas ir išleido vadovėlį karaimų kalbos 96 metais, pirmą ir vienintelį iki šiol. Taigi darbo buvo iš tikrųjų labai daug ir kažkaip, aš dabar galvoju, o kaip mes visą tą derinom, negaliu pasakyti.